Pirmadienis yra ta diena, kurią baigėsi šis tetadės kaisino Lietuvos krepšinio lygos turas. Kauno Žalgiris namie priima Alytaus Dzūkiją. Yra komandos kapitonas taip pat 23-asis Augusto Lima. Stato užtvarą. Dabar Anatolijus Kašinovas. Kavos trimis taškais, 12-15, Geivinas. Atrodė, kad įlipo į medį dabar, bet puikiai atmetė kamuolį Alejandro Hernandezui. Alejandro Hernandezui buvęs trijų varžovų apsupti, Hernandezas visiškai laisvas ir išlygino rezultatą. Antanas Kavaliauskas, 2 taškai su pražanga. Toks yra Žalgirio komandos penketukas, Hartenšteinas nesiryšta atakuoti, puikus perdavimas. Markeliūno metimas neliečia lanko. Nesėkminga tada, o čia iš karto greitas išpuolis. Julius Kazakauskas, Anatolijus Kaširovas, man taip atrodė, kad jau ir vienas ir kitas galėjo mesti. Na, Kaširovo užtvaros tikrai. Augusto Lima lieka prieš Gediminą Navicką, bet tai nemokais. Ir Leo Westermano klaidinantis judesiai. Leo Westermanas iki galo ir kažkai. 14 sekundžių kietakai skirto laiko pabaigos ir dėjimas iš viršaus Augusto Lima. Gražus perdavimas ir 2 taškai. Pirmieji 4 mėginimai netgi skrijo pro šalį. Dabar pirmasis iš 5 čia vėl tiesnė sportinė pražanga. Krauna kamuolį iš viršaus Renaldas Seibutis. Sekančius Džeimsui Geivinui. Geivino prasiveržimas 2 taškai iš po krepšio. Savičius dar bandys, atrodo, pabaigti Dzūkijos komandą, taip Dzūkijos komandą. Galutinis rungtynių rezultatas 79-64. Sveikinimai Žalgiriui su pirmąja, su šeštąja pergale ir pirmąja vieta, vėlgi, į kurią sugrįžta žalgiriečiai.